Atrodo vakar buvo rugsėjis, pirmi prisijungimai Teams lange. Dar nežinojom, kiek reikės nueiti, kol finišas pasimatys kelyje. Buvo teorijos ir diskusijos, buvo darbai lygi nakties. Viešasis valdymas, pokyčių keliai ir terminai, kurie vijos kasdien. Kiek kavos puodelių išgerta, kiek savaitgalių atiduota čia. Bet šiandien jau matom aiškiai, mūsų stotelė visai šalia. Pagaliau baigėsi paskaitos, pagaliau užsidaro Teams langai. Po tiek penktadienių ir šeštadienių vėl sugrįžta mūsų savaitgaliai. Dar keli egzaminai prieš akis, dar magistrinis laukia savo dienos. Bet šiandien galim sau pasakyti, mes jau beveik ten, kur svajojom. Kol kiti planavo išvykas, mes jungėmės į paskaitas vėl. Šeimos kantriai mūsų laukė, kai gyvenom tarp darbų ir užduočių. Buvo biudžetai ir strategijos, lentelės ir šaltiniai. Kartais atrodė, kad jau gana, bet vis tiek judėjom pirmyn. Ir nors ne kartą buvo sunku, ne kartą trūko laiko bei jėgų, mes likom čia ir nepasidavėm, todėl šiandien stovim kartu. Pagaliau baigėsi paskaitos, pagaliau užsidaro Teams langai. Po tiek penktadienių ir šeštadienių vėl sugrįžta mūsų savaitgaliai. Dar keli egzaminai prieš akis, dar magistrinis laukia savo dienos. Bet šiandien galim sau pasakyti, mes jau beveik ten, kur svajojom. Prisiminsim veidus ekranuose, kursus juokus ir pokalbius. Prisiminsim visą šitą kelią, kurį įveikėm kartu. Gal po metų ar po 10, susitikus vėl kur nors mieste, nusišypsosim prisiminę, kaip gyvenom Teams lange. Pagaliau baigėsi paskaitos, pagaliau užsidaro Teams langai. Po tiek penktadienių ir šeštadienių vėl sugrįžta mūsų savaitgaliai. Dar keli egzaminai prieš akis, dar magistrinis laukia prieš akį. Bet šiandien jau drąsiai galim tarti, atėjom studentais, o išeinam kolegomis. Užša viešasis valdymas, paskutinė paskaita. Tikroji kelionė prasideda dabar.